Gegužės 14 dieną Plungės viešojoje bibliotekoje įvyko fotografo metraštininko Alfonso Beresnevičiaus 20 metų rezistencijos darbo 80 metų jubilėjaus iškilmės naujos knygos pristatymas ir paroda. Į žinomo Plungės kraštiečio šventę susirinko jo artimieji, giminės, draugai, rėmėjai bei kiti pažįstamieji. Susirinkę svečiai prisiminė Alfonso Beresnevičiaus kūrybinio darbo kelią. Rezistencijos metraštininkas, fotomenininkas Alfonsas Beresnevičius gimė 1936 metais Telšių rajone Šašaičių kaime. 1956 metais baigė Kauno politechnikumą įgydamas ryšių technikos specialybę. Fotografuoti pradėjo 1958 metais. Pirmosiose fotografijose menininkas fiksavo įvairias žmonių gyvenimo akimirkas. Jis taip pat fotografavo 30 parapijų bažnyčių interjerų fragmentus. Įvykusios šventės metu pirmasis metraštininką pasveikinęs Plungės Švento Jono Krikštytojo bažnyčios klebonas Julius Meškauskas papasakojo apie atliktus menininkų savanoriškus darbus sakralinę temą. Juk ir viešpats Dievas mus moko ir ragina pasitikėti, mylėti, eiti kartu. Juk mes ir todėl, kalbėdami Tėvę mūsų maldą, kaip jaučiame vienas kitą, jeigu pasiemam už rankus vienas kitam ir kalbame tą maldą, kurią kalbėjo ir kalba mūsų tėvai, proseneliai, mes, vaikai. Ta pati malda, ji mus vienyje. Todėl ir norėtųsi, kadangi prašėt palaiminti, laiminkime mes vienas kitą, nes ir Dievas kviečia į maldą jungtis kartu. Tai aš norėčiau, kad kartu ir sukalbėtumėm viešpaties maldą ir už jūs, ir vienas už kitą. Tėve mūsų, kuris esi danguje, tesi šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Bendras darbas Žemaitijos žmonių. Sukurtas kartu su jaunoju kompiuteristu Dovidu, prašom atsistot pasirodyti. Jum knyga. O čia grinai mano darbas. Čia galima pritaikyti su daug pavadinimų šitai fotografijai. Alfonsą Beresnevičių kuo gražiausiais ir šilčiausiais žodžiais apibūdino Plungės rajono savivaldybės meras Audrius Klišonis. Ir yra dar viena grupė tokių žmonių, yra tie, kurie stebi ir fiksuoja kitus žmonės. Tai Alfonsas yra būtent iš tų žmonių, kurie fiksuoja. Ir tai, ką mes šiandien matome, žinokimas man, kuris yra nuotraukos, matom žmonės, visa tai yra tai, kas vyksta šiandien, rytoj bus istorija. Ir labai svarbu, kad būtų tie žmonės, kurie šitą laiką fiksuotų. Kad jame galėtumėm, jį galėtumėm atsukti atgal, jį galėtumėm pasižiūrėti, pamatyti, įvertinti, prisiminti ir galbūt net sušilti nuo tų pačių prisiminimų, nes jie šildo. Tai yra mūsų istorija, tai yra mūsų šaknis, tai yra mūsų gyvenimo dalis. Nes kartais, kai būna iš tikrųjų tamsios dienos, kai būna ukanotos, kai pilka, kai šalta, kai laukia sninga arba lyja, kartais norisi pamatyti tai, kas yra šviesos, kas yra gero. Tai čia yra tikrai ta vieta, kur yra visuomet matomas amžinas pavasaris. Ten, kai yra giedra, nors yra keletą baltų kamuolinių debesų virš Oginskio, kunigaikščio Oginskio rūmų, bet tai yra mūsų vieta, tai yra mūsų žemė, tai yra galų galia Plungės simbolis. Toks pats simbolis, kaip ir šalia mūsų esantis Alfonsas Beresnevičius. Ačiū Jums labai už tą visą nuoseklų kruopštų darbą, kurį Jūs darėt ir aš tikiu, kad dar labai daug darysite. Sėkmės ir stiprybės.
Lenkiuosi, dėkoju už finansinę paramą knygai. Be jūsų tos knygos nebūtų buvę. Be jūsų irgi. Jūs, prašom, priimkit. Gal jį jums ar jūsų tarnybai privers. Atsiprašau, daugiau aš padaryti nesugebėjau. Rankraščių yra daug. Jūs sakėt, žiemom, kai sninga, kai ką. Pas mane namuose, tiek aš žmonosi, yra labai malonu ir šilta. Tada aš su senu kompiuteriu, tėvynės labai. O čia yra fotografija mano iš negatyvo 66 Lietuvoje, Baltijos pajūry. Ir jums atminčiai, kad yra toks žemaitis Nausėdijos seninijoje. Plungės viešosios bibliotekos direktorė Violeta Skirienė dėkojo metraštininkui už knygas padovanotas bibliotekai. Linkime jums sveikatos, linkime dirbti toliau ir retkarčiais atsisukti atgal. Nes mes, kai kurie, tik šiek tiek jaunesni, kiti gerokai jaunesni, ne visada spėjame paskui jūs. Pagailėkite mūsų, mes tikrai ne visada spėjame su jumis. Šiandieną jūs sakėte nenešti jums gėlių. Taigi, ką mes padarėme? Mes visas tulpes, visas gėlės, kurios pražydo mūsų gražiojo aplinkoj, šiandien skiriame jums. Bet vieną žiedą, taip, kurį man paduos pilyje, vieną vyrišką gėlę jūs vis tiek turėsite iš mūsų priimti. Mes žinome, kad jūs nemėgstate kompiuterių ir nebūtina juos mėgti. Todėl dovanojame jums rašiklį. Rašiklis skirta tik tais jums. Toks rašiklis yra vienintelis, nes jis yra skirtas tik tais jums. Ir niekam kitam. Net anūkas, žausis jūsų anūkas, negalės juo naudotis. Čia skirta tik tais jums. Taigi, jūsų gražaus jubiliejaus proga nuoširdžiausiai apkabinu visų mūsų biblioteko darbuotojų vardu. Taip, kad darom ne į stalčių, darom žmonėms, darom bibliotekom, į kurias ateina žmonės. Su tokiu mintim aš tą darbą dariau 20 metų, kad žinau ir visi žinot, respublikinės organizacijos išleido kiekvienai partizano apygardai po knygą, po atlasą. Bet ten paminklus sudėjo į knygą, kur žuvo trys ir daugiau. Beresnevičiui seneliui yra brangus kiekvienas žuvusysis. Ir čia skaitytojų patogumui, kiek kur buvau, tiek sudėjau, kur ką mačiau, ir vieną, ir du, ir daugiau. Kad nereikėtų braidyti po miškus, jų ieškoti ir paskui iš miško pareis rankiot. Erkės iš drabužių, iš plaukų. Ir aš nedaug tam darbui skyriau laiko. Kasdien po pusę dienos, 20 metų, tai aš 20, tai ir 10 metų pilnai atidirbau tėvynės labui ir kur buvau 10 rajonų, tą aš ir fiksavau. Kur mane šauliai nepakvietė ar negalėjau nuvykti, ten tų paminklų nėra. Tokia knygos tikslas ir istorija. Prašau, jeigu gali priimti simbolinę. Duok Dieve mums visiems sulaukti tiek metų, atrodyti kaip tam seneliui, Alfonsui Beresnevičiui, būti tokiems darbštiems, tokiems atkakliems ir tokiems fantastiškiems. Ačiū jums. Alfonsas Beresnevičius dalyvavo grupinėse parodose Plungėje, Alytuje, Kanadoje, Italijoje ir Japonijoje. Jis yra surengęs personalinę parodą kovojusiems ir žuvusiems atminti Kaune, Klaipėdoje, Alytuje, Plungėje ir kitose miestuose.
Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių bendrijos Plungės skyriaus pirmininkė Aniceta Grikšienė perskaitė atsiųstą bendrijos sveikinimą. Laisva, demokratiška, tautiška ir graži mūsų tėvynė. Tai nuolatinis siekis, kuris atvedė šalį į nepriklausomybę. Dėkojame jums už nuoširdžius ir kilnius darbus Lietuvos labui. Kurios gerai vertina mūsų žmonės, garbingai praėjo kovų ir kančių kelius. Linkime stiprybės ir toliau kūrybiškai bei prasmingai dirbti ateities kartoms. Tegul pildosi jūsų troškimai ir geri sumanymai. Lietuvos politinių kalinių tremtinių bendrijos pirmininkas Albinas Gutauskas ir Lietuvos politinių kalinių tremtinių bendrijos valdybos pirmininkas Vytas Miliauskas. Alfonsas Beresnevičius daug iniciatyvos parodė viešojoje bibliotekoje įkuriant kraštotyrininkų klubą. Minėdami gerų žodžių, Alfonsas atvyko pasveikinti ir kraštotyrininkų klubo pilaitė nariai. Mes sakom, reko nors, kadangi mes čia renkamės į tom pilalį, kokį nors dalykėlį menką. Žvakelį, nu, ne žvakelį, žiburėlį, kai jau bus, o, kai bus liūdna, graži paveiksla, o mes prie to graži paveiksla ir ugnelį, kai užsidėktumė. Ir kad dėl gabrašėm, ta Bronislaus paroda suorganizau, ta Veronika dyvus dar Aleksandravė, ir vis rakėm. Norėm, kad į tą mėstą dėdėlis ačiū visų mūsų ir laviškių vardų. Nu, žonda. Visi metraštininko darbai, fotografijos ir negatyvai saugomi Lietuvos nacionalinėme muziejuje, Lietuvos centrinėme valstybės archyve, Žemaičių Alkos muziejuje ir kitose Lietuvos fonduose. Telšių Alkos muziejaus direktorė Elvira Spudytė prisiminė Alfonso nuopelnus papildant muziejuje esančius fotografijos fondus. 95 metais vasario mėnesį Alfonsas atvyko į Alkos muziejų su plošteliu fotografijų. Vėliau, tais pačiais metais, rugsėjo mėnesį, jis atvyksta antrą kartą. Jau su didesniu plošteliu. Taigi, kas tame ploštelėje? Tame ploštelėje pamačiau daugybę fotografijų. Tai yra Plungės rajono praktiškai pagrindę fotografijos, kuriuose užfiksuoti paminklai. Tai yra bažnyčios, bažnyčio altoriai, šventoriai. Ir koplytėlis, mažoji architektūra. Žemaičių viskupystės muziejaus skyriaus vedėjas Antanas Sivinskis dalinosi prisiminimais apie metraštininką ir su juo praleistus darbo metus nuo muziejaus įkūrimo pradžios. Daug laiko menininkas skyrė ir Žemaičių dailės muziejui, kurdamas fotografijų albumus. Šios fotografijos albumus pristatė Žemaičių dailės muziejaus mokslinės bibliotekos vedėja Dalia Šimkutė. Dviejose albumuose pavadintose Žemaitijos krašto skaudžios praeities įamžinimas yra net 600 fotografijų, kurios suskirstytos pagal savivaldybės. Todėl tarp jų rasime ne tik mūsų krašte, bet ir Akmenėje, Jurbarke, Kaune, Kelmėje, Kėdainiuose ir daugelyje kitų Lietuvos rajonų užfiksuotus rezistencijos dalyviams skirtus paminklus, kryžius, paminklinės lentas, jų šventinimo iškilmių akimirkas, žeminių įgriuvas ir kitas slėpimosi vietas. Taip pat žuvusiųjų kapavietės rezistencijos dalyvių portretus. Beje, labai svarbu tai, jog daugelio nuotraukų metrikose nurodyti centimetrų tikslumu įamžinimo vietų išmatavimui nustatytos negilių geografinės koordinatės. O kitose dviejose albumuose, kuriuos, manau, šiandien pamatysit parodoj, pavadintose Karas po karo, surinkta informacija apie 258 partizanų įamžinimo vietas, taip pat mūsų rajone bei kitose Lietuvos vietovėse.
Žemaičių dailės muziejaus kultūrinės veiklos vadybininkė Loreta Gedeikienė visų darbuotojų vardu dėkojo Alfonsui už muziejų padovanotą darbų archyvą. Plungės viešosios bibliotekos vyriausiai bibliotekininkė Otilija Jozapaitinė pristatė knygas, prie kurių atsiradimo menininkas įdėjo daug darbo ir laiko. Pirmoji knyga tai yra Lietuvos laisvės armijos kovos Žemaitijoje. Jis išėjo 2008 metais. Antroji knyga išėjo 2011 metais. O trečioji Lietuvos laisvės armijos desantininkai Žemaitijoje. O šiandien, švesdami jo jubiliejų ir visai nesiniai, sulaukėme knygos, kurią jau visi matėte, bet aš dar kartą parodau, bet jau nebėra prasmės rodyti, nes visi apie ją jau žinote ir jau spėjo Alfonsas, nors ir mūsų prašė, bet jau jis pats papasakojo daug apie šią knygą. Iš tikrųjų, ir šios knygos sudarytoja yra Danutė Ardavičienė. Galbūt jinai norės kažką pasakyti. Mokytoja Danutė Ardavičienė, padėjusi Alfonsui Beresnevičiui redaguoti knygų tekstus, 80-ojo gimtadienio proga perskaitė Rietavo poetės Birutės Lengvenienės eilėraštį. Neramu, kai ruduo ateina, į mus birt paskutiniam agrastam, kai žymų bendramžio veidų, nuvingiuojančios gelmės ir brastos veidų nuvingiuoja. Rudenio patiduodam teismui savo sąžinę, savo protą, daug ką galim kitiem atleisti, ko negalim savo dovanoti. Ar galėtų Beresnevičius savo dovanoti, jeigu tai, ką užrašė, ką žmonės iš širdies pasakojo ir staiga paimt, sudėti dėžės ir kur nors į archyvą ir neliktų jų. Tai reikia remtis pirmiausia Beresnevičiui už žemaitišką taklumą ir norą, kad šita viskas būtų sudėta į knygą. Nuoširdžiai jubiliatą pasveikino jo pagrindinis knygų rėmėjas, uždarosios akcinės bendrovės Plungės Jonis valdybos pirmininkas Jonas Varkalys. Kada mums teko važinėti po Tvero apylinkės, po kaimus, po lankyti gyventojus ir įvairius istorinius objektus, aš pirmą kartą pamačiau, pirmos kelionės metų, koks jūs esate inžineriškas. Man kaip inžinierį hidrotechnikoje labai buvo malonu, kai jūs įsitraukėt prietaisą ir pradėjot fiksuoti koordinatas. Aš to, kad žmogus menininkas tą dalyką daryti tikrai nebuvo matęs ir tai buvo man sukėlė didžiulį nuostabą. Tai tikrai labai toks faktas iš jūsų gražios veiklos. Mums labai malonu, kad galėjome prisidėti kažkiek tai apie leidinių išleidimą tiek organizaciniais dalykais, tiek finansiniais reikalais. Ir Plungiškių draugijos valdybos vardu taip pat, kadangi valdyboje aš taip pat esu, norėčiau taip pat padėkoti ir jums už tai, kad jūs skyrėte dėmesį mūsų kraštui irgi taip pat. Ačiū labai jums. Jūs pamokinot, ką kaip reikia daryti, esat reiklus visiems, o dėl gėlių man reikėjo pragyvent beveik 80 metų, kad jūsų sodyboje Klaučių kaime aš pamatyčiau tiek gėlių. Ir mane tas sujaudino tiek giliai, ko nesupranta mano artimieji ir ko nesupranta dauguma jūsų. Tai yra šaknis šito. Jeigu nuskini gėlės iš Glaudžių kaimo žydinio sudybos ir iš to iš Plungės viešosios bibliotekos visas margalapės skeltais žiedais, unikalias tulpės parvežtas iš Olandijos ar dar toliau, man reikia gyvo užkasti. Ačiū. Naujos knygos Žemaitijos krašto skaudžios praeities įamžinimas leidimu šiuo metu rūpinasi jo geras bičiulis, buvęs Plungės rajono savivaldybės meras Albinas Klimas. Iš tų 80 skambučių išaugo, čia ir užrašyta yra Alfonsas.
Noriu padėkoti už tos momentus, kai mes minėjus susipažinom, pradėjom dirbti 78 metus, atrodo, mini parėjus. Ir pradėjau dirbti, aš jau minėjau dirbą, susipažinom, turėjom reikalų bendrų. Paskui dar artimiausiai susipažinom 2000 metais, kai susidomėjau aš savo juo tai, literatūrą, rinktą medžiagą ir kai pamačiau tokias krūvas jo archyvą, kambariai sudėtus, tai buvo labai nustebęs. Didžiulę pagarbą Alfonsui Beresnevičiui atidavė jo artimieji. Aštuoniasdešimtojo gimtadienio proga jubiliatą sveikino giminės, draugai ir visi pažįstami. Po 3 valandų trukusių sveikinimų svečiai buvo pakviesti apsilankyti Alfonso Beresnevičiaus parodoje, kurioje buvo eksponuojama 1060 fotografijų.